Pirmoji Juozo Liesio pažintis su sportiniais šokiais prasidėjo daugiau nei prieš 3 mėnesius. Tuo pat metu jis susipažino ir su savo šokių partnere, psichologijos bakalauro studijas baigusią Elena Leonova. Jų pirmosiose repeticijose Juozas netruko pamatyti, kad ši charizmatiška raudonplaukė į šokių projektą atėjo užsibrėžusi aišku tikslą. Aš noriu šokti finale. Ir Juozui pasakiau, Juozas, ne, sako, aš tai čia tūsintis atėjau. Sako, jeigu atsirei tūsintis, manau, čia gali gal ir kitą partnerę susirasti. Tai aš manau, kad taip, finalas mum. Tačiau Juozo ambicijos bent jau vasaros pradžioje buvo kur kas mažesnės. Man svarbiausia yra prakaito skonis, 3 šokio žingsniai, kiekvieną dieną išmokti nauji ir tiek. Aš manau, kad Juozas labai nori pats šokti finale ir, manau, laimėti tikrai nori, bet nu, tiesiog kuklinasi. Va dabar vaikštų už galvos susigrėbęs, čia pergyvena, žodžiu, šoka jis tikrai gerai. Va, pagal tai, kad jis yra neprofesionalas, tai super. Aš nežinau, kaip jam dabar yra įdėkti, kad mes šoksim finale, reikia jam kažkaip tai montuoti į smegenis, mikročipą įdėti, nes jis žiūri, čia programuojam, mes čia iškrysim, sakau, tu iškrysi, aš liksiu. Pirmųjų repeticijų metu atrodė, kad paskutinį žodį poroje tars Elena. Vėliau savo charakterį parodė ir Juozas. Iš tiesų, šie 2 temperamentingi žmonės šią vasarą spėjo 100 kartų susipykti ir 100 kartų vėl susitaikyti. Ir aš jam sakau, Juozai, pas mūsų tavim bendravimo yra 2 variantai. Sakau, arba mes žiauriai gerai sutarsim, sakau, arba iš viso kaip katie su šuniu. Tai jis sakė, kad Elena, manau, kad bus to ir to. Nu, neprikibo prie manęs kaip perkė. Siurbė iš manęs kraują, bet kadangi kraujo nėra daug, nes aš pakankamai lieknas, tai siurbė prakaitą. Gręžė mane kaip kokią mazgotę. Aš realiai jaučiuosi žaisliukos jos rankose. Bet ar gali būti kas nors smagiau?